Atvažiavę čia su Povilu mes pamatėm tikrai labai draugiškų šuniukų. Gražių šuniukų, kurie noriai labai dalinasi šiluma. Nežinau, net labai sunku apibūdinti tokią situaciją, kai jų tiek daug ir tu negali prie kiekvieno prieiti paglosti. Nu, aišku, gali, bet tu vis tiek toks nelabai drąsiai taip elgiesi, nes kai kurie atrodo tokie piktesni, bet iš dalies, kai prieini prie jų, tokie susilydo. Nu, iš tikrųjų labai faina, tik turėtų daugiau žmonių pamatyti, koks galbūt čia yra jų gyvenimas, nes manau, kad kuo daugiau pamatytų žmonių, tuo daugiau galėtų ir prisidėti. Tai, yeah. Norėčiau visus galbūt paskatinti prisidėti prie penktos kojos viešosios įstaigos, nes čia tikrai reikia jūsų pagalbos.